Išoriškai žiūrint, be abejo, kad visi mato tą iškilmingą pasitikimą, pamaldos, vyskupas centre, jis sveikina, o tai labai mažai užima laiko visam gyvenime ir visam darbe ir visoje tarnystė vyskupo. Yra rūpestis visai žmonėmis ir visa tikrovė, kur yra vyskupijoje. Tai ją pažįsti, žvelgi, džiaugiesi, daug dėl ko liūdi, daug žmonių atvyksta pasiskūst, padėjuot dažniausia. Nedaug, bet būna ir tais džiaugiuosi, kurie atvyksta arba padėkot tuo, kas vyksta parapijose, arba taip pat padėkot už kunigus, už jų darbą, už jų pasišventimą. Tai daug to rūpesčio, širdy laikymo, maldoj, patikėjimo Dievui, kurio neparodysi ir kuris tikrai nėra lengvas, derinant įvairius dalykus, galimybės, ypač kai liečia asmenis, jų gebėjimą, jų pajėgumą, bet taip pat ir sveikatą, ir kitus dalykus. Ir daug dalykų tada tenka atsižvelgti. Tai iš tikrųjų vyskupo tarnystė, tai, sakyčiau, toks labai labai platus žvilgsnis į visą vyskupiją. Ir viso to, ką matai, ką išgirsti, perleidimas per širdį, patikėjimas Dievui ir vėl tada sugrįžimas prie sprendimų. Norėtųsi, kad daugiau būtų tokiais ir visuomet skatindavau, jeigu iškyla klausimas ar kažką reikia nutart, pakeist parapijoje, tai visuomet, o kokia nuomonė yra parapijos tarybos, kokia nuomonė ekonominės tarybos. Jeigu kunigas kažką tai planuoja, ar pasitarė su žmonėmis, ar pristatė tuos darbus, tuos pakeitimus, tai jie tiesiog būtini bendram tokiam gyvenimui bažnyčios ir tuo pačiu pasakymui, kad pasauliečiai nėra tik tai tie pasyvieji, kurie priima patarnavimus kunigo, hierarchinės bažnyčios, nes ir tikintieji yra bažnyčia, bet tie, kurie dalyvauja ir kurie prisima atsakomybę. Ir kuo toliau, manau, tuo daugiau, tai tiek parapijos, kuriuose nebėra reziduojančio klebono, tiek ir katechetai, kurie labai daug nuveikia, turi daugiau kontakto su mokykla, su mokiniais, negu pats kunigas, kuris aptarnauja keletą parapijų. Ir taip pat ten, kur yra galimybė, labai gera, kai atsiranda vienas žmogus parapijoje, vienaip ar kitaip jo pareigas galima įvardinti, bet kuris suburia, organizuoja, padeda, pažindama žmonės pakviesti ir taip pat vykdyti sielovadą labai aktyviai. Tai mano noras ir linkėjimas, kad toks gražus bendradarbiavimas tarp hierarchinės bažnyčios ir visų pašauktųjų bažnyčioje būtų tiesiog sklandus. Visuomet prisimenu ir nuolat kartojasi per priminimas melstis, maldos svarba, tai tiek kardinolas Baškis per mano šventimų homiliją tą išsakė, vyskupui svarbu tikėti, melstis, būti tėvu. Dabar popiežius Pranciškus 29 birželio per mišes vėl priminė mokyti kitus melstis, tik taip pačiam meldžiantis. O man tai tikrai buvo nelengva surasti kartais laiko, nes dar reikia kažkam pasiruošti, dar kažkoks susitikimas, dar kažkokia tai pamaldos, kur vėl turi pagalvoti ir atrodo tas tiesiog laikas savaime traukia.
Bet labai aiškiai pajutau, kai tik tai pritrūksta to pabuvimo su Dievu maldoj, nekalbu apie kasdienę įprastą maldą, kaip liturginės valandos, ar vėl, tai čia natūralu, kad tai kiekvieną dieną. Bet tiesiog tokio ramaus pabuvimo, pažvelgimo į viešpatį, evangelijos atsivertimo ir norimimo, visuomet tada prasideda daugiau sunkumų atsiranda. Tada pradedi kažkaip pasimest arba kažkoks irzlumas atsiranda. Tai va, tas buvimas su viešpačiu neprarastas laikas tikrai visą laiką, o kaip tik tai padėdavo pažvelgti ir ras sprendimus ir tikiuosi, kad tokios sprendimus, kokio viešpats norėjo. Sujungsiu su savo vyskupišku šūkiu, tai susivienyje su Kristumi. Visą tai, ką darom, ar dirbam, ar meldžiamės, ar planuojam ateitį, būt su Kristumi, bet Kristus yra kiekviename žmoguje. Ir būt su žmonėmis. Tai tiek, kiek aš sugebėjau būt arti žmonių ir bendrauti ir įsijausti jų padėtį, tiek matau, kiek kunigas sugeba tą padaryti parapijoje, tiek ten yra šviesos, džiaugsmo, tokios gražaus evangelijos sklaidos, tai norėtųsi, kad mes visi būtumėm tie atjaučiantis vyskupas, kunigai, bet taip pat ir pasauliečiai atjaučiantis vieni kitus, įsijaučiantis ir padedantis vieni kitiems.